Atsiprašau, jau išsipartęs. Kad beveik po 20 metų ginčių pagaliau pradedame tvarkyti vieną pagrindinių Vilniaus miesto istorinių aikščių. Kiek atsimenu, anksčiau vyko labai daug diskusijų, ginčių dėl šios aikštės koncepcijos, paminklo projektų ir taip iki šios dienos ne vienas iš tų projektų nebuvo įgyvendintas. Naudodams progą noriu pasidžiaugti, kad su nauja Vilniaus miesto valdžia pagaliau pavyko sutarti ir pradėti šios aikštės darbus, kurie bus atliekami dviem etapais. Ir vyriausybė skyrė tam aikštės, kaip sakoma, darbų pradžiai, gal taip norėčiau vardinti, 2 milijonus eurų. Ir tikiuosi, kad tie darbai, kurie šiandien prasideda, mes, minėdami mūsų Lietuvos šimtmetį, galėsime čia visi susirinkti ir paminėti savo valstybės laisvę. Kodėl tie 26 metai tiek užtruko? Man atrodo, dėl pagrindinės priežasties, kad na, taip ir nepavykdavo rasti sutarimo, kas joje vis dėlto realiai turi būti. Jeigu paminklas, tai koks, jeigu aikštė, tai kokia, jeigu medžiai, tai kokie. Ir aš visų pirma labai noriu padėkoti tiem žmonėm, kurie per paskutinius metus sėdėjo prie bendro stalo, ieškojo sprendimą ir jį rado. Ir nereikėjo čia vienas kitam rankų laužyti, iš tikrųjų tai yra bendras sutarimas, net ne kompromisas kažkoks, bet tikrai sutarimas. Ir ačiū architektams, kurie irgi tikrai labai daug pastangų įdėjo, kad visi būtų išgirsti, visų įsiklausyti.